Tai labas rytas visiems, kaip iš vakar video supratot, kad pasisekė man per tokį plaukelį, aš taip vadinčiau, nes, nu, sakyčiau, kad čianais būtent ir yra tas plaukelis 10-20 cm ir jau po truputį vanduo lietuose pas mane link palapinės. Tai dabar pakuojuosi. Tai paskutinį kartą, kai patikrinau, tai buvo 4:30, po to pamėgau valandą, gal dar kartą pasižiūrėjau ir žiūriu, kad nu biškai aprimo tas kilimas. Bet, ta prasme, vanduo vis tiek kyla, bet lėčiau kyla. Tai dabar, jeigu reikėtų žengti žingsnį, kur vakar pasistačiau baidarę, tai reikėtų, kur ta malkelė maždaug, ten man stovėti. Tai nežinau, koks šį gilis būtų. Iki krūtinės, kaklo. Nu, normaliai. Čia taip būna, kai jau laivai praplaukia. Jo, tai vakar 3 ryto parašiau Alexui, vardas Alexas, pamiršau. Bet ilgą laiką netrašė šiandien iki pat ryto, nugalvojau, jau jie kažkur įbrido, nes kai aš plaukiau vakar, tai daug tokių stovyklavičių palapinių buvo žymiai žemesniam lygi negu aš, tai jau čia jie turėjo reikalų. Tai galvoju, ir Aleksas su draugu irgi įbrido, bet parašė ir ten ne viskas mums ok, buvo aukštesnėje altitudėje, žiūrėsim kaip šiandien. Tai va tokį jums trumpą maršrutą padariau pro Amazonės džiunglės. Taip atrodo visi užlieti paplūdimiai tarp medžių. O dabar jau standartinė senoji vaga. kurva, ką reiškia Dunojui potvinis. Visiška Amazonė. Visiška. Iš tokios civilizuotos upės tampa laukinė. Nerealiai. Ir nors vakar buvo tikrai taip nejaukia situacija, nes pirmą kartą taip susidūriau su vandens kilimu ir buvimu prie vandens, stovyklavietėj, palapinėj, ir tu nežinai, tave nuneš tas vanduo ar nenuneš. Bet dabar, šiandien, jau kai su to visu susidūriau, įvertinau, patyriau, man tikrai patinka toksai Dunojus. Nu, ta prasme, kažkas kito. Kažkas to, ką tik tais galėtum džiunglėse patirti, pamatyti. O tu esi, va, Slovakijos, Vengrijos pasienį. Tai iš ties, taip kaip upė greitai gali pasikeisti, tai neįtikėtina. Ir tu statyk nestatęs tų užtvankų, va. Dunojui yra 51 užtvanka. Ir va, palijo, gerą naktį. Viskas, viskas skęsta. Užtvankos visos uždarytos. Slovakija paskelbus jau pirmo lygio pavojaus potvinio pavojų. Gamta yra gamta. Paklydau truputį. Ne, nepaklydau. Čia krūmynuose palikau baidarę. Pasiėmėm įrangos. Tai šiaip kadangi pietų metas, čia, sakė, yra, kur galima pavalgyti. Ir tuo pačiu aš jau labai norėčiau pasiimti parašą. Tai bandysiu kažkaip gauti. Hotdogas į trasą su Lipton. Susipildžiu savo duomenis jau į žurnalą. Bet čia ta moteris šitoje kavinėje visiškai angliškai nesupranta. Bet prieš tai, kur buvau, bet ten neturėjo maisto, biškai supranta. Tai jaučiu grįžti tenais, prašysiu parašo, kaip nors. Nu, aplinka tai tokia... Ne pats saugiausias miestas pasaulyje. Kai dar reikia geležinkelį ir vamzdžius vaikščioti. Nu va, viskas sėkmingai, pasirašė, lengvai išaiškinau, greit suprato. Ir Fanta dar pavaišino. Wow! Pirmas pavaišinimas, taip, kad ta prasme, iš kažkokios parduotuvės, va, Vengrijai. Super! O aš savo kajaką palikęs tenais tuose krūmuose, tai čia prie pat parduotuvėlės. Pakilęs Dunojus. Srovelė neša, lengvai krapnoja, bet turėtų praeiti. Grįžtam į Amazonę, į čiurlenimą Amazonės. Jo. Taip lengvai, lengvai patvinę. Teka Dunojus jau kur tik nori. Kažkur jis ten pabėgo dar tolumoj. Nesuprasi. jo, Vengrija tai Lietuva godus 90-ieji, sakyčiau. Godus 90-ieji. Bent kol kas iš pirmo vaizdo taip susidariau. Būtų gerai nusimaudyti, nes jau kelias dienas nesimaudžiau. Smirdžiu kaip šuo. Bet tas Dunojus toksai pakilęs, mūtnas, kažkaip irgi netraukia. Reikės ieškoti kompromiso. Plius kaip pakilęs Dunojus, tai nežinai, ką žengsi koją. Nes dabar tas dugnas toksai neaiškus, ten žolė, akmenys, molis. Nu, kas buvo prieš tai, atrodo čia visai sausuma, bet va per dieną pakilo. Ir sakė, šiandien dar daugiau kilus, tai bandau dabar va plaukti palei krantą ir žiūrėti tokios jau aukštesnės vietos. Bet dar prisirišiu jį, jinai gali ten kilmotis, nesvarbu. Svarbu palapinę pasistatyti aukščiau. Sakyčiau, tikrai faina vieta. Toks keliukas. Čia pagrindinis toksai kelias, bet ir tai ten laukai, tai nėra čia automobilių. Ir dar jie neturistautojai, Slovakai. Šiandien aš Slovakijos pusėj. Nežinau, man kažkaip jinai atrodo saugesnė negu vengrų. Ir baidarė. Pririšiu baidarį prie štai šito medžio. Žiūrėsim, kiek čia vandens pakils, bet nu, iki palapinės tai neturėtų pakilti tiek daug. Blogiausiu atveju lipsim ant kelio. Tai bent saugiai čia, nes tikrai saugiai. Plius Slovakai, manau, žino, ką daro, tai jau gal jie labiau vietiniai, tai nusimano, čia kils, nekils tiek daug. Bet pagal visas prognozes, kiek visur rašo, tai turėtų dar kilti. Šiandien irgi neblogai. Oficialiai pripažįstu, mano palapinė yra O2 kapinės. Taip, čia vienas, tada čia nais 3, 1, 2, 3. Dar čia, nu žodžiu, ta prasme, nusimaudžiau. Ir vėl, rankos kaip bomžo. Nu O2, dar vienas. Ir esmė tame, kad pusę tų uodų išskridė, manęs prisirbė, o mušti palapinę tai va taip pat gaunasi. Čia kraujas, paskui čia kraujas. Nu, ta palapinė daug ko mačius. Čia jau murzina nuo miegmaišių. Ko norėt, aš jau pastatęs skaičiavau. 238 kartus, kažkas tokio, per metus laiko. Nu va, išsimaudęs viską. Bet dabar taip pagalvoju, šitam tokiam uodyne, nes uodų tikrai vanduo sukilęs. Ta prasme, patys matėt, kad atrodo tikrai kaip Amazonė. Ir kaip pagalvoju, kad Amazonė iš tiesų Amazonė nėra metų laikų, ten yra sezonai. Tas sausasis. Laukit, skamina iš Lietuvos. Žodžiu, tai nutraukiam. Amazonė nėra metų laikų, tenai sezoniškumas. Tai tas, kaip ten, nežinau, tas sausasis, sausringasis ir lietaus tas sezonas. Kaip pusė sezono vien pila. Lietus, vanduo labai sukilęs. Ir problema net būtų nakvynė pati susirasti vietą. Čia ten nebūtų taip kaip čia va, praplauki medžius ir va kažkur ant žolytės išsimeti baidarę. ten tai būtų brusginai, molis, klimstum. Dabar aš tikrai galvoju apie keliavimą Amazonė, bet tai tas yra vienas faktorius, tai tas vandens lygiai ir panašiai. Jau nekalbu apie gyvūniją, uodus ir vabalus, bet kitas pats svarbiausias dalykas tai yra žmonės, nes ten yra daug tų nelegalių kokaino kontrabandininkų, augintojų ir taip pat nelegalių šitų medkirčių, logerių, kurie kerta raudonmedį. Ir ten taip vyksta tokių dalykų ir yra tokių raudonų zonų, kur net kariuomenėms pavojingai žengti. Ir skaičiau ne vieną istoriją, lenkai keliavo dviese, tai sukapojo, įmetė į upę. Viena moteris irgi keliavo, bandė Amazonę praplaukti, nušovė, įmetė į upę. Nu, tarsi net tokių tikrų realių istorijų, kad ten praplaukti Amazonę nuo starto iki pabaigos, iki Atlanto, nu, beveik neįmanoma. Jau būsi apiplėšta 100%, o gyvybė irgi turbūt tau atims. Ten neegzistuoja įstatymo raidė. Tai todėl Amazonė, jeigu ir keliaučiau, tai būtų paskutinė mano kelionė gyvenime. Ta prasme, pasilikčiau pačiam galui. Ten tikrai pavojinga visakame. Jo, tai su ta tokia gaida ir, manau, užbaigsiu dienelę. Einu pasidaryti, ką nors valgyti. Net nežinau, ką turiu. Turiu makaronų, atrodo. Išsivirsiu. Ir susimatysime rytoj. Čiau.